Šiandien penktadienis, 2025 m. Liepos 25 ir jūsų namuose, mano bičiuliai, draugai, bendražygiai, svečiuojasi 35 Mozerio radio laida ir aš, laidos rengėjas ir vedėjas Alvis Mozeris. Pirmiausia, mano nuoširdi padėka jums, mėlyjei, už tai, kad negailite gerų žodžių, šiltų atsiliepimų. Dėkoju Jums už Jūsų komentarus, kurie prisideda prie informacijos sklaidos ir žinoma motyvuoja mane, įprasmina tą veiklą, tą laiką, kurį aš skiriu beje ne tik Mozerio radio laidų parengimui, bet ir daugiausia savo kaip profesionalaus teisininko tiesioginiam darbui atlikti. Taip pat dėkoju, kad prenumeruojate paskyras Mozerio žinios esančias YouTube platformoje, o taip pat ir Patreon platformoje. Jei to nesate dar padarę dėl kažkokios priežasties, kviečiu prisijungti prie po truputį vis gausėjančios mūsų bendruomenės ir užsiprenumeruoti paskyrą Mozerio žinios esančią ne tik YouTube platformoje, bet ir Patreon platformoje, kurioje, kaip jau nekartą esu sakęs, galite rasti ne tik Mozerio radio laidas, bet ir mano paruoštus jums skirtus patarimus įvairiais teisės taikymo ir aiškinimo klausimais. Mozerio radio laidos, kaip žinote, yra transliuojamos iš Klaipėdos, kurioje šiuo metu gyvenu ir aš, jūsų nuolankus tarnas. Šiandien Liepos 25 penktadienis ir jis žymi paskutinio šios vasaros Liepos mėnesio savaitgalio pradžią. O ką tai reiškia Klaipėdai? Tai reiškia, kad Klaipėdoje, mūsų uostamiestyje, prasideda jūros šventė. Tai tradicinis nuo 1934 metų beveik kasmet organizuojamas didžiausias vasaros renginys vakarų Lietuvoje. Manau, didžioji dalis klausytojų, jau nekalbant apie tuos iš jūsų, kurie, kaip ir aš, gyvena Klaipėdoje, bent kartą yra lankęsi jūros šventėje, pajautė jos dvasią, pamiklino kojas ir paganė akis po didžiąją šventės mugę, patyrė daug malonių akimirkų šventiniuose renginiuose, na ir savo kailiu, kaip sakoma, pajautė, ką reiškia 3 dienas be sustojimo trunkantis jūros šventės šurmulys. Bet jei yra tokių, kurie apie jūros šventę yra daug girdėję, bet savo akimis jos neregėję, maloniai kviečiu jūs atvykti ir, kas žino, gal sutiksime vienas kitą jūros šventės mugėje ar kuriuose nors šventiniuose renginiuose. Jei mane atpažinsite, jei pastebėsite, labai prašau jūsų nedvejoti ir išdrįsti prieiti, bent trumpam pasilabinti. Pasikartosiu tai, ką jau esu sakęs. Kiekvienam iš jūsų jaučiu dėkingumą, nes žinojimas, kad esame to paties kraujo, kad esame tos pačios rūšies žmonėmis, žinojimas, kad reikalui esant ištiesime vienas kitam pagalbos ranką, yra svarbiausias dalykas, koks tik šiuo metu gali būti. Tad palaikykime tą ryšį ir toliau, puoselėkime tą mūsų gražią ir prasmingą bendrystę. Beje, trumpai apie jūros šventės renginius. Kaip skelbia organizatoriai, jūros šventės metu galėsite pamatyti kvapą gniaužiantį prancūzų trupės pasirodymą ant vandens. Taip pat galėsime pasigrožėti legendiniu Formulės 1 bolidu. Tai visi Formulės 1 fanai ir fanės, kas domisi šią sporto šaką, tikrai, manau, turės įspūdingą reginį. Šventės metu vyks Lietuvos karo laivyno 90-mečio paminėjimas. 24 valandos, o tiksliau reikėtų sakyti, kadangi šventė trunka 3 dienas, 3 paras, tai 72 valandos be sustojimų. Geriausios muzikos, skambiausia Lietuvoje jūros šventės eisena. Ir įvairių kitų jūrinių renginių puokštė. Ir štai tokia yra Liepos 25-27 dienomis Klaipėdoje vykstanti jūros šventė. Svarbiausias jūrinis reiškinys, vienas seniausių ir gausiausiai lankomų renginių šalyje, dovanodamas daugybę nemokamų renginių, šį kartą kviečia mus šūkiu "Taip skamba jūra". Antrąją laidos dalį pradėsiu tokiais, mano vertinimu, prasmingais žodžiais, tokia, sakyčiau, labai taiklia mintimi,
Ir nenustepkite, kad tuos žodžius aš tarsiu tą kalbą, kurią šiandien kalbėti yra nepatartina. Берегите себя, народу до хрена, а людей мало. Aš tikiuosi, kad tikrai didžioji dalis supratote šitą mintį. Ir štai yra tie žodžiai, ta mano vertinimu prasminga ir labai taikli mintis. Taigi aš ir jūs, mano klausytojai, esame to paties kraujo, tos pačios rūšies žmonėmis. Bet šiandieną aš klausiu, ar mes, turiu omenyje visi žmonės, tikrai esame to paties kraujo? Nežinau, ar teisinga yra taip sakyti, tiesą sakant, gal net nevalia yra taip galvoti. Tačiau aš nesu robotas, esu žmogus turintis jausmus, emocijas ir negaliu užtvenkti, negaliu nuslėpti, galų gale nenoriu slėpti savo minčių, kaip ir negaliu bei nenoriu nuo jų bėgti. Juo labiau, kad aš pats laikausi mano vertinimu teisingos nuostatos, jog mes neprivalome visiems būti maloniais. Mes visų pirma turime pareigą būti nuoširdžiais. Ir būtent ta žmogaus pareiga būti nuoširdžiu, suteikia man drąsos šiandieną pasakyti tai, ką aš galvoju. Taigi nuoširdžiai manau, kad žmonės yra dviejų skirtingų ir netapačių rūšių. Viena žmonių rūšis yra žmonės, o kitos žmonių rūšies pavadinimų aš dėja nežinau. Taip, ir aš matau, ir jūs, manau, taip pat matote, kad ta antroji rūšis išoriškai yra labai panaši. Galima sakyti, ji yra tokia pati kaip ir mes, žmonės. Bet bent jau aš juos žmonėmis matau tik tada, kai jie nekalba, kai nerašo, kai nepriiminėja sprendimų, kai nevykdo, kaip jie patys sako, savo pareigų valstybei. Tačiau užtenka jiems tik išsižioti, užtenka mums tik pamatyti jų taip vadinamus, kabutėse, nuopelnus valstybėje ir žmonėms, ir mes, žmonės, iškart suvokiame, kad prieš mus stovi kitos žmonių rūšies atstovas. Kaip ir sakiau, aš nežinau tosios žmonių rūšies pavadinimo, bet gal jis, tas pavadinimas, netiek jau ir svarbus. Paradoksalu, tačiau gražūs, turiu omenyje gražūs ne tik išorę, bet ir savo vidumi žmonės to savo grožio gėdijasi. Tikrai protingi žmonės savęs neįvertina ar net nuvertina save. Kūrybingi žmonės kuklinasi, kai tuo tarpu visiškas atsilupėlis, visiškas analfabetas, visiškas nemokša ir paskutinis niekšas nuolat galvoja apie save ir kaifuoja nuo minties apie save, kaip apie patį pačiausią ir vertingiausią dvikojį primatą šioje žemėje. Ne, mielieji, tikrai nėra taip, kad aš nekenčiu tos antrosios žmonių rūšies atstovų. Esu tikras, kad kažko nekęsti apskritai yra nepatartina, nes tai žalinga visų pirma mums patiems. Tai savidestrukcinis jausmas. Bet visai nereaguoti taip pat nėra išeitis. Todėl vietoje nekęsti aš renkuosi ir siūlau rinktis jums alternatyvą. Ne nekęskime, o nepakęskime. Paklausite manęs, o kuo tai skiriasi? Pasakysiu savo vertinimą. Nepakęsti arba būti nepakančiu kažkam, tai tiesiog netoleruoti. Pabrėžti jo žalą, patarti kitiems jo nevartoti, įspėti kitus dėl jo daromos žalos, arba dar kitaip būti kažkam alergišku. Na, panašiai kaip žmogus būna alergišku, pavyzdžiui, kažkokiam maisto produktui, kvapui. Ir ką mes tokiu atveju darome? Negi mes nekenčiame kažkokio maisto produkto dėl to, kad jam esame alergiški? Ne, mes jo tiesiog vengiame, mes jo nevartojame, mes įspėjame kitus, kurie taip pat gali būti jam alergiški, jo nevartoti,
nes jis gali sukelti neigiamas pasekmes ir panašiai. Manau, jūs mane supratote. Nebūtinai tai reiškia, kad turite man pritarti, bet suprasti kitą, išgirsti jo argumentus, tai jau yra tikrai daug. Kągi, mėlyje, ačiū Jums, kad klausėte, dėkoju, kad mane išgirdote ir supratote. Tuokart linkiu mums gražaus ir prasmingo savaitgalio, o tie, kas atvyksite į jūros šventę, tikiuosi, kad mes pasimatysime. Iki kitų susitikimų.